Šiandien žiniose Valstybės gynimo taryba naujų papildomų grėsmių Lietuvai iš Rusijos neįžvelgia. Pavasario sesijoje mokesčių korekcijos ir biurokratijos mažinimas. Premjeras ir toliau tiki stebuklų, kad mokesčius padidinus niekas to nepajus. Rusija GPS trikdymų nebando pakenkti Lietuvai, o tik saugosi nuo Ukrainos atakų, teigia prezidentūra. Statybos inspekcija vis dėlto stabdo Kaune buldozerių stumiamą Ąžuolyno užstatymo projektą. VRK siūlo nebedrausti agitacijos rinkimų dieną ir mažinti rinkimų komisijų narių skaičių. Ir ūkininkai istorinėje Kauno prezidentūroje minėjo prezidento Stulginskio jubiliejų. Lietuvai papildomų saugumo grėsmių, kurios verstų greitinti anksčiau priimtus sprendimus dėl šalies gynybos nėra, nusprendė šįryt Daukanto aikštėje posėdžiavusi Valstybės gynimo taryba. Jei kalbėti apie pačią saugumo situaciją, tai grėsmės papildomos Lietuvos Respublikai grėsmės neidentifikuotos. Papildomų grėsmių, ar kad tos grėsmės anksčiau galėtų pasireikšti, irgi nėra įvardinta. Tai yra tie sprendimai, kurie buvo priimti dar sausio mėnesį. Apie tai iki 2030 metų mes turim būti parengę tam tikrus pajėgumus, kurie galėtų atgrasinti arba reikalo esant apginti Lietuvą, jie išlieka. Nėra jokios grėsmės, kuri pasakytų, kad mes esam priversti ankstinti ir būti pasiruošę greičiau atremti vienokią arba kitokią grėsmę iš Rusijos pusės. Anot patarėjo, grėsmės nepadidėjo, bet ir nesumažėjo. Tačiau ar nepakis saugumo situacija ir grėsmės lygis Lietuvai įsigaliojus paliauboms Ukrainos kare? Pats blogiausias variantas, koks yra įmanomas, sudėjus ne tik šitą, bet ir kitus aspektus, buvo paskaičiuotas ir būtent dėl to buvo priimtas sprendimas 30 metais jau turėti tuos pajėgumus, kurie buvo minėti anksčiau. Tai net ir paliaubos, jeigu jos dabar įvyktų artimiausiu metu, jos šiuo atveju nepakeistų situacijos vertinimo. Tas buvo numatyta ir tas lieka galioti. Eigoje metų iki 2030-ųjų tam tikri pokyčiai galimi. Ir va šioje vietoje VGT irgi žiūrės. Vyriausybė patvirtino darbų programą Seimo pavasario sesijai, ketinama mažinti verslui trukdantį biurokratizmą. Tarp parlamentui siūlomų teisės aktų projektų didinti gyventojų pajamų apmokestinimo progresyvumą ir keisti antrosios pensijų pakopos sistemą. Dviračio, kaip žinia, čia neišrasi, norint, kad iždas pilnėtų, reikia, kad mokesčiai didėtų. Tačiau premjeras, it koks burtininkas, ir toliau ramina visuomenę įrodinėdamas, kad stebuklas yra įmanomas. Mokesčiai didės, bet niekas to nepajus. Yra keletas tikslų šioms mokestinėms korekcijoms keliama, tai išlaikyti mūsų verslo konkurencingumą, nes dėl investicijų, dėl darbo vietų kaunamės ir dėl tie dalykai mums kaip Lietuvai, Lietuvos ekonomikai yra reikalingi. Antras dalykas, kad tos korekcijos nekristų ant ekonomiškai silpniausios visuomenės dalies. Tai šitie iššūkiai, jie yra ir atitinkamai pasistengsime, jog tos korekcijos, tie pakeitimai nebūtų nei drakoniški, nei radikalūs, leistų papildyti biudžetą ir atitinkamai finansuoti mūsų viešųjų paslaugų teikimo poreikius, lygiai taip pat į gynybos klausimus, bet netaptų nepakeliama našta namų šeimos ūkiams ar verslui. Tačiau kas ir kaip bus daugiau apmokestinama, konkrečiai premjeras kol kas niekaip neišduoda, sako, kad nenori erzinti visuomenės, o be to prieš skelbiant dar reikia patiems susitarti. Iš tiesų yra įvairiausių pasiūlymų, ne visi tie pasiūlymai ras kelią į Seimą ar netgi į koaliciją, tą galiu jau po pirminių diskusijų tiesiai šviesiai pasakyti, bet tie skaičiai, tie modelių pakeitimai, tarifų, dydžių, jie bus diskutuojami, apie tai bus šnekama, bet jie visuomeniai bus pateikinėjami tada, kai koalicija sutars dėl to, už ką galėtų balsuoti Seime. Šiuo metu mes diskutuojame ir su koalicijos partneriais tam, kad žinotume, kokia politinė valia, kokiems klausimams spręsti šiuo metu yra. Nes jeigu politinės valios nėra, tai nėra prasmės nešioti kažkokių tai projektų į Seimą ir erzinti vieni kitų ar visuomenės. Antroji eilinė Seimo sesija prasidės kovo 10-ąją. Orlaivių skrydžius pastaraisiais mėnesiais apsunkinę ir lėktuvus netūpti Vilniuje, o skristi kitur privertę GPS signalų trikdžiai yra susiję su Rusijos veikla, ginantis prieš Ukrainos atsakomosius smūgius į Rusijos teritorijoje esančius objektus. Tačiau nėra specialiai nukreipti prieš Lietuvą, praneša prezidentūra. Supraskime paprastą dalyką. Ukrainiečiai ne tik tais priima smūgius, jie ir smūgiuoja atgal.
Jie smogia tiek raketomis, tiek dronais. Tiek raketos, tiek dronai turi būti valdomi. Tai lygiai tas pats, kas veikia, kai bandoma su FPV dronu sunaikinti tanką, lygiai taip pačiai ta pati sistema grubiai veikia ir siunčiant raketą arba išmanų sviedinį arba droną į taikinį, kuris yra Rusijos gilumoje. Rusija siekdama apsaugoti savo objektus imasi elektroninės kovos priemonių. Tai yra, kad būtų trikdomas tas signalas ir paprastai žodžiai sakant, kad skrendantis dronas arba raketa tiesiog arba pati pasimestų, arba jai būtų nurodomas klaidingos koordinatės to paties taikinio. Tai neinant į detalės, Rusija, apsaugodama savo objektus, imasi šitų priemonių, kad dronai ir raketos negalėtų sunaikinti taikinių jų teritorijoje ir kaip pašalinio poveikio priemonė yra tie trikdžiai, kuriuos patiria mūsų civilinė aviacija. Trikdžiai yra tai, su kuo susiduria ne tik Lietuva, bet visos Baltijos valstybės, taip pačiai ir Lenkija. Tai momentas yra susijęs su tuo, kad Rusija yra ginkluotam konflikte su Ukraina. Ir tos elektroninės kovos poveikio priemonės, kurios yra reikalingos Rusijai užsitikrinti savo saugumą, jos yra pajungtos, jos yra veikia. Tai yra, nesam nustatę ir nėra, tarkim, tokių indikatorių, kurie sakytų, kad Rusija kažką daro specialiai nukreipia prieš mus, tai yra prieš civilinę aviaciją, tačiau jų savisaugos priemonės, jos tiesiogiai veikia saugumą ore. Tai yra, tie trikdžiai yra ir tie trikdžiai išliks. Šiuo metu ieškome galimybių, ar yra kaip nors atsakyti tai techniškai, kad palengvintų, tarkim, pilotų darbą ir užtikrintų geresnį skrydžio saugumą. Šiaip iš tikrųjų ir dabartiniam sąlygom, kadangi lėktuvai susiduria su kiekvieną dieną, matote, lėktuvai leidžiasi. Lėktuvai leidžiasi taip pačiai ir Kaliningrado srityje. Ir jie patiria tokius, jeigu nedidesnius trikdžius. Tai yra, aviacinis saugumas yra užtikrintas, tačiau mes ir toliau ieškome papildomų priemonių, kas mums iš tikrųjų tą situaciją normalizuotų, nes atskiram lėktuvui grėsmės nėra. Tačiau, kada visi patiria trikdžius, paprasčiausiai Lietuva gali atrodyti netokia patraukli kaip skrydžių tikslas. Mes matome tiesiog, kad tai yra iš Rusijos ateinantys signalai, bet nematome jokių indikacijų, kad tai būtų daroma kryptingai siekiant pakenkti mūsų aviacijai. Mes galim tai daryti prielaidą ir mūsų vertinimas yra toks, kad tai yra susijęs su jų pačių saugumo užsitikrinimu. Oro navigacijos duomenimis sausį fiksuota iki 400 pranešimų apie GPS ryšio trikdžius. Tai yra 10 kartų daugiau nei 2024 pirmą mėnesį. Neatmetama, kad juos gali sukelti nedraugiškų šalių veiksmai. Nepaisydama Kauno regioninės architektūros tarybos sprendimo ir visuomenės nepritarimo, Kauno savivaldybė sausio mėnesį išdavė leidimą statyti daugiabučius nacionalinės reikšmės kultūros paveldo teritorijoje. Kauno Ąžuolyno sporto statinių komplekse esančiame Sporto gatvė 3. Statybą leidžiantis dokumentas yra išduotas pagal visus teisės aktų reikalavimus. Pats projektas buvo suderintas, detaliai planai, kurie prasidėjo nuo 2002 metų, taip pat buvo derinami su visomis institucijomis, tarp jų ir kultūros paveldo departamentas. Tai savivaldybė šitoj vietoje veikia pagal savo kompetencijos ribose. Ir manome, kad tikrai nepažeidėme jokių įstatymų ir išdavėme taip, kaip priklauso statybą leidžiantį dokumentą. Šiam Kauno miesto savivaldybės sprendimui kelią žada užkirsti valstybinė teritorijų planavimo ir statybos inspekcija prie aplinkos ministerijos, kuri savo internetinėme puslapyje paskelbė, kad inicijuos teisinį procesą dėl savivaldybės sprendimų susijusių su Ąžuolyno stadiono teritorijos planavimu. Statybos inspekcija nustatė, kad Kauno savivaldybė pažeidė teisės aktus leisdama statyti pastatus teniso kortų teritorijoje, kuri yra saugoma kultūros paveldo vertybė. Kultūros paveldo departamentas patvirtino, kad bet koks šios teritorijos pažeidimas gali sukelti negrįžtamą žalą. Nedžiugina šitą tendencijos, kurios yra, ir mes gavę informaciją iš Kauno regioninės architektų rūmų ir pamatę tą žmonių susirūpinimą, pradėjome ir savo tyrimą, padarėm laikiną komisiją sausio pradžioje, kad pasižiūrėtų, kaip buvo laikomasi teritorijų planavimo dokumentų ir įstatymuose nustatytų tvarkų, išduodant sąlygas ir derinant projektą. Mūsų
tą bendrą apibendrintą išvadą galim turbūt pasakyti taip, kad tiek detalūs planai pakeisti, neatsižvelgiant į vertingasias savybės nustatytas šitos teritorijos komplekso vertinimo akte, nei statybos leidimas taip pat išduotas pažeidžiant nekilnojamo kultūros paveldo apsaugos įstatyme nustatytą tvarką. Nustatyta, kad detaliojo plano korekcijos buvo atliktos negavus teritorijos naudotojos Lietuvos futbolo federacijos pritarimo. Kauno savivaldybės priimti sprendimai leidžiantis statyti pastatus kultūros paveldo teritorijoje kelia tiesioginę grėsmę šiai unikaliai vertybei. Statybos inspekcija neabejotinai sieks, kad šie neteisėti sprendimai būtų panaikinti ir kad teritorijų planavimas būtų vykdomas griežtai laikantis teisės aktų reikalavimų, užtikrinant kultūros paveldo apsaugą ir viešą interesą. Pabrėžė statybos inspekcijos viršininkas Albertas Stanislovaitis. Šiuo metu atliekamas tyrimas dėl statybos Sporto gatvė 3 Kaune leidžiančio dokumento teisėtumo. Kadenciją baigianti Vyriausiųjų rinkimų komisija ragina atsisakyti agitacijos draudimo rinkimų dieną ir mažinti rinkimų komisijų narių skaičių. Šiuos siūlymus Seimo Teisės ir Teisėtvarkos komiteto posėdėje šiandien pristatė VRK pirmininkė Lina Petronienė. Atsisakyti agitacijos draudimo rinkimų dieną siūloma todėl, kad nėra prasmės drausti agitaciją rinkimų dieną, kai 5/5 rinkėjų savo valią pareiškia balsuodami iš anksto, tuo metu, kai galima visa reklama ir visa agitacija. Siūloma spręsti ir problemą susijusią su rinkimų agitacija arba kontragitacija, kai iniciatyvų imasi ne patys kandidatai ar jų štabai, arba tai daroma be jų žinios. Nors taip siekiama tiesiogiai paveikti rinkimų rezultatus, dabar formaliai tai nelaikoma politinė reklama ar antireklama. Pasak Petronienės, su agitacija dėl referendumo kyla dar daugiau problemų, nes ją šiuo metu gali vykdyti tik jo iniciatoriai arba Seimo nariai. Taip pat VRK vadovė siūlo apibrėžti diskusijų laidų prieš rinkimus organizavimo tvarką, ar į tokias laidas reikia kviesti visus, ar daugiau kaip pusę kandidatų. Su akivaizdžiomis problemomis susiduriama ir organizuojant balsavimus užsienyje, ypač kai prireikia antrojo turo. Be to norima mažinti ir rinkimų komisijų narių skaičių ir siūloma apibrėžti rinkimų stebėtojų pareigas, griežčiau reglamentuojant kandidatų atrinkimą. Lietuvos ūkininkai rinkosi senojoje istorinėje Kauno prezidentūroje paminėti prezidento ūkininkų sąjungos steigėjo Aleksandro Stulginskio 140-ąjį gimtadienį. Čia vyko diskusija Politiko gimimas, kur buvo ieškoma atsakymo į klausimą, kas lėmė, kad per tokį trumpą laiką jaunas agronomas tarpukario Lietuvoje pasiekė politinės valdžios viršūnę. Koks jo indėlis į mūsų valstybės raidą ir ko iš Stulginskio galėtume pasimokyti dabar. Man Aleksandras Stulginskis tai yra vienas iš tarpukarių tų iškilių ir ypatingų žmonių, iš kurio galima mokytis vertybiškai ir kuris man yra pavyzdys to valstybininko, to požiūrio, to patriotizmo ir be abejo meilės žemės ūkiai. Aleksandras Stulginskis be galo svarbus mūsų žemdirbių bendruomeniai vien tuom, kad jis buvo tas tėvas, kuris pradėjo Lietuvos ūkininkų sąjungos judėjimą. Ir jis parodė, kad mes visi kartu bendrai, kurdami ir veikdami, galime įtakoti ir įstatymų leidimą, galima atspindėti ir visuomeniai tam tikrus lūkesčius ir padaryti taip, kad žemės ūkis taptų vienas iš pagrindinių ekonomikos variklių. Iš Stulginskio galima pasimokyti dabartiniam ūkininkam tuo, kad jau tada Aleksandras Stulginskis suprato, kad žemės ūkis yra labai svarbus, bet jis turi būti modernus, technologiškai pažangus ir daug dėmesio tam skyrė. Ir būtent praėjo po jo gimimo 140 metų, bet iš tikrųjų mes kalbame apie tą patį, ką tada kalbėjo Aleksandras Stulginskis. Renginyje buvo galima ne tik daug sužinoti apie Stulginskio asmenybę ir nuveiktus darbus, bet ir sutikti jo antrininkų iš amžių glūdumos bylojusių apie Lietuvos ūkininkų aukso laikus, kai jie buvo vienas svarbiausių mūsų šalies ekonomikos variklių tarpukariu. Pradžiai nepriklausomybės buvo sunkus laikai ir valstybė pati dar buvo trapi ir nieko neturėjo praktiškai, bet ūkininkų sąjunga
sekančiais metais po nepriklausomybės iškart buvo sukurta mūsų dėka iniciatyvių žmonių. Žemės ūkis visada buvo Lietuvoje numeris 1, kaip sako, tik tai tam tikrais laikais mes ją šiek tiek nuvertinam, tą žemės ūkio sukuriamą pridėtinę vertę. O tais laikais tikrai mes neturėjom nei pramonės, jokios praktiškai perdirbimo turėjom, bet neturėjom nei metalo, nei medžio apdirbimo. Buvo žemės ūkis tikrai pagrindinis pajamų gavėjas valstybės, tai va dėl to ir mes buvom labiau kaip ir gerbiami ūkininkai Lietuvos. Ir mano prezidentavimo laikais, ir mano vėliau Seimo darbe, viskas tas įtakojo tą dalyką, kad mes ūkininkai buvom vertinami. Ūkininkų sąjungos steigėjas agronomas Stulginskis neabejotinai buvo modernios kooperatinės žemdirbystės šalininkas. Tarpukaryje iš tiesų žemės ūkis sudarė pagrindinę ekonomikos dalį ir man turbūt labai svarbus momentas yra kooperacija, kad nuo Aleksandro Stulginskio prasidėjo kooperatyvai ir žemės ūkio kooperuotas perdirbimas, ūkininkai suprato, kad reikia investuoti ne pavieniui, bet visi kartu ir atsirado tikrai didelės gamyklos ir jeigu pasižiūrėsim istoriškai, Lietuva tuo metu buvo pagrindinis maisto produktų eksportuotojas po visą vakarų Europos šalis. Tikrai ne vieną girdėjom ir sėkmės istoriją, tai aš tikrai taip tikiu, kad tai yra viena iš Aleksandro Stulginskio asmeninių nuopelnų, nes jo indėlio, jo uždegimo, jo užvedimo ir turbūt jo aiškaus iškomunikavimo ir tuo metu valdantiesiam, į ką reikia kreipti dėmesį, ir paskatino šitą virsmą. Dėl to ir turim modernų Kauną, kad tikrai ekonomika klestėjo ir turim be galo daug gerų pavyzdžių, kas dėl tos tvirtos ekonomikos tarpukario Lietuvoje yra įvykę. Tai yra sektinas pavyzdys ir ypatingai norėčiau, kaip pasakyti, palinkėti mūsų ūkininkam, kad ypatingai mes kaip Kauno rajono ūkininkų sąjunga irgi jaučiam tą pareigą ir esam tam tikrą prasme įpareigoti, sekti to pavyzdžio, burtis kartu, kooperuotis, ieškoti tų naujų būdų, kaip perdirbti į aukštesnę pridėtinę vertę, tuo pačiu ieškoti eksporto rinkų ir eiti tuo jau įrodytų keliu, kad jis yra sėkmingas. Tai čia būtent tas žmogus, kuris ir parodė tą kelią ir mums nereikia išradinėti dviračio. Tiesiog sekime tuo keliu, kuriuo Aleksandras Stulginskis mus mokė eiti. Stulginskiui per intensyvų politinės veiklos dešimtmetį teko ne tik būti nepriklausomos Lietuvos atkūrimo liudininku ir nepriklausomybės akto signataru, bet ir vadovauti jaunai valstybei, steigiamojo Seimo pirmininko ir Respublikos prezidento pareigose. Pasak istorikų, galime drąsiai sakyti, kad Stulginskis priklauso sėkmingiausių Lietuvos politinių lyderių grupiai. Ketvirtadienio naktį vietomis rytoj dieną daugelyje rajonų numatomi krituliai, vyraus nedidelis lietus, naktį kai kur rūkas, plikledis, galima silpna lijundra. Vėjas pietryčių, naktį silpnas, dieną 3–8 metrai per sekundę. Temperatūra naktį nuo 2 laipsnių šalčio iki 3 šilumos, dieną 2–7 laipsniai šilumos. Rygoje debesuota, dieną gali palyti, termometrų stulpeliai rodys nuo 2 iki 3 laipsnių šilumos. Taline vakarop numatomas lietus, čia nuo 1 iki 4 šilumos. Varšuvoje numatomas nedidelis lietus, naktį bus apie 2, dieną iki 7 šilumos. Mažai debesuota Kyjive, oro temperatūra čia nuo 5 šalčio iki 5 šilumos.